Sveiki visi, čia Gimerminas ir šiandien žaidžiame dar vieną Sumavitiką epizodą. Praeitą kartą mes varėm ieškoti visų tų signalų vietų. Man vėl kažkas atėjo. Sunbeam broadcasting to all survivors of the Aurora. We've covered more than half the distance, so hold on in there. We're scanning the planet for dry land as we speak. You couldn't have picked a less convenient parking spot. But we'll be in touch as soon as we have a landing site for you. Sunbeam out. Tai kažkas skrenda manęs gelbėti. Tiesiog nuostaba. Bet tai negali būti šitai survival žaidimai. Negali būti, kad šitaip ir pasibaigs. Man tiesiog reikia būti čia. Gerai, praeitą kartą mes ten buvom Saloider. Ir nekalbėjau dėl to, kad mikrofono problemos. Gerai. Aš nebeturiu signalų. Nuostabu tiesiog. Man šiaip turėtų atėti. Be to dar prasi. Ilginau bazę. Welcome aboard, Captain. Taip, plakatai, meškiukas tas. Pala, kaip ten tas daiktas vadinas? Man atrodo, šia turėtumų. Ingredients unknown, what? Bet aš jį galiu padėti. Pasižiūrėkim. Kas čia pas? Negaliu. Ai, galiu. What the hell? Aš jį galiu statyti. Bet tik sakė, kad nežinomi ingredientai. What? Arba čia bugas, arba ką, žinau, kas čia vyksta. O ta, hejo. Gerai, tada... Aš kur čia to daikto noriu rasti, jeigu jis čia yra. Blema, koks čia? Koks ten buvo daiks, blema. Ajo, gerai. Prisimenu, bet man atrodo jo nemačiau. Ne, jo nėra. Blema. Tiesiog noriu nepralaist, ne. Ai, va, modification station. Va, šito man reik, nes aš radau. Lema. Kaip man įdės konsnio? Radau tu. Gerų finų, kur žiūrį pagreidina. Gerai, tai teini mane atsir, ko gero jo reiks. Vat, netai tai nenori. Ai, va, rašo. Wiring kit. Bet tai kodėl? Ingredients unknown. Įdomu. Gerai, aš čia silver turiu. Lithium. Ne. Copper. Šiūdas. Jaugi silver natur. Ot, ai, ne. Pasipadė tie kažkas, bet ne. Natur silver. Tiesiog nuostabu. Gerai, varysiu ieškot silver. Dabra. Dėjo.
Kas čia duris? O, kažkas išnešė. Duris. Nu, da. Gražus garsai. Kažką nuskyniau. Kas čia, da. Ai. Tas šudeliaks. Kur tas maltas akmo? Blam. A va, tai suradau. Jo, radau. Tai ateinim, aišku. Tai aišku. Mus nebumtelė. Mild dehydration detected. Fluid intake recommended. Vital signs stabilizing. Okay. Kur tas sumautas lamentas? Tam dažniausiai rasta įmantai. Okay, kažkaip aš jį praplaukiu. Dei. Oi, ho. Jako aš čia nemetau. Goldaiška. Copper. A, čia surbava. Silver ore. Labai rinkitai kiek reikia? Nežinau aš. Gold. Dama. Reikia prožių kabiškį. Vėl gal, lemame. Kažką nuskyniu. Vėl. Šiūdas. Silver. Na, dabar tai turi štek. Kaip grįžtam. Ok. Grįžau. Electronics. O, įrinkit. O, man dviejų reikia, gerai. Įrinkit. Yra. Ok. O ta. Dviejų titanium ir computer chip. Blamba, man computer chip vėl titanium reikia. A ne. Jep. Ta, tiksliau silver o ne titanium. Eina šypt. Kaip gražiai čia viskas. Kaip čia viskas gražiai. Copper. Titanium. Tai teini. Čia tai jau nemažai. Jau turiu gauti. Silverų iš karto. Gal dar pasisektų gauti. O, gerai. Pastebėjau, kad man jau dažniau reikia. O, da.
Lydiš mėsą. Silver paims. Tris gavau. Op, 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 op. Atšok tu nuo manęs. Atšok, atšok. Kur čia ta? Va, jie. Šitas liūta. Ok. Galim sudaryti. Sumauta kompiuter šypa, tik man dar trūksta biški čia tų table core'ų. Šitoj liktaisi čia. Peilis, peilis, peilis. Pa. Ok. No, tu blam. Kaip man viskas čia spainį darus, viskas kažką kitai. Stebuklingai. Ai va, gerai. Ok. Quartz. Ir jo jau nebeturi. Welcome aboard, Captain. Gražu mylis. Ok, prisirinkau kvarcą, tai ta užtekti dabar, kol kas. Gerai, galiu jau. Jep, ok. Vat sakau. Ok. Ota. Plus steel tank, high capacity tank pins, ultra glide pins. Caution, blood nutrient levels decreasing, calorie intake recommended. Nežinau, kuris geresnis. Bandysiu su pirmu. Aš turiu tos vietinimą. Jo, kaip tik da. Veik, esam šitos. Ok. Ir manęs uždė. Pasižiūrėk. Čia man. Ne, gerai. Nu, atrodo, lyg plaukčiau be tanko tuo oro. Pasižiūrėkim, jei nusimčiau. Atrodo, kad lėčiau. Ką žinau, žodžiu. Pagreitė, ne pagreitė, nežinau. Ok. Sudariu šitą daiktą. Ir man... Lema, kur aš mūsų? Jokios žinutės dar net ne. Mas panu. Kas šitas garselis tu? Atrodo, lyg būtų ateis žinutė. Bet ne. O, dai. Pabloginau padėtį. Ką tik nuostabu. Reikia, kad žuvikų čia yra. Čia ne tos, kur galiu pamatyti. Ir aš tą. Ok. Ką čia negaliu patobulyti? Seamo fabrics, opa. Dėjom, kiek daug yra. MP3.
Ok, tai man reikia išsimti tą daiktą iš to. Plastilingat, kas tam per daiktas? Aš čia galiu iš jas gaminti. Jo, galiu. Tai tainingat ir lithium, man atrodo aš porą būtų. Kaip jis atrodo? Yra. Yra. Ateinėt. Kiek man jam reikia? 10 netgi. Ok. Tai aš viską gal ten sumetu. Nežinau. Ok, paieškosiu to lūženą, iš kurių duoda po 4. O, štai vien. Ok. Pasidarysim, pala, o tai. Gal man... Nežinau, bet... Nelabai man apsimoka tą kostiumą darytis. Specialiai giliai vaikščiat. Nes man reik turėti su kuom jį transportuot, o aš galiu jį vežtis tik tai su... Ciklop. Tiesiog nustam. Šešėlis. Dėmit. Ok, ką tik numeta vienas. Kas čia? Ot. Stalker, tu? Kokia velnė? Nežinau, ką man reikia, bet paimsim. O, tu mama. O, gerai. Ok. Grįžta. Nežinau, čia ieškau, nepieškau. Okay, grįžti. Okay. Welcome aboard, Captain. Jums. Ir užteks man? Ne. Lėma. Galėčiau paieškoti su to čia, tenka. Tik 2 reikia. Adne. Kopra. Neilgdama man dalins visokį kitokį šūdą, tik ne tai teigį, kurį šiaip dažniausiai duoda. O, ne. Atradau vėl tą limestone tunelį. Bet turėčiau rasti viską. Ne, jo. Jeigu šitai man dalins, tai tikrai nerasi. Gerai, vienas. Dar vieną reikia.
Ir da, gerai. Varau pasigamintas plastį lingats. Čia jis yra pat be tobo. Dar vieną tą. Man vėl pavalgyti reikia. Vienas. Ir da. Ok. Aba, ką aš tam gaminu? Ką aš tai gaminu? Papra šio kompensim. Aš tą lyginimą Exod Crystal tai suradau, kažkur paėmė, nu. Baiminė. Ata. Ačiū, ne. O, laisai. Ir kompiuter čia. Ai, ko per ortis, gal. Liktais. Ok, dabar reikia paimt šitą. Ai, kompiuter, žiūrėma, nu, turėsiu atsarginti. Cooper wire. Ai, šitą reikia. Kur čia jis dama neras, reik šviesos. Netokie čia ir dažni šitoj vietoj. Nu, ne taip ant kiekvieną kampą katau. Ok. Bliam, kažkaip man čia viskas painiai. Ok. Caution. Dehydration detected. Ant metro vandens. Nors dabar ir... Ok, MK2. Penki šimtai, opa. Gerai. Dabar man reikės maisto ko gero. O gal ir ne. Tiksliau. Vital signs stabilizing. Gerti jau nebereiks man. Va reik rast valgyti. Apai čia. Šito paim negaliu. Tai čia. Tai čia. Tai čia. Tai čia. Dama. Tai čia. Tai čia. Gerai. Lama. Vital signs stabilizing. Ok. Dabar man reikėtų dar pradėti tą dar. Power cell charger, kadangi aš jį gavau praeitam epizode. Jis bus visai neblogas. Dalykas. Gerai, nemažai jam irgi reikia. Ot. Ai, negaliu bėgti. Ok, čia aš jį padėsiu. Computer chip again.
problema. Peilis. Peilis. Aki. Copper wire, gerai, aš jį kaip tik turiu pasigaminęs, tai ten glas ir tą etanilom. Dėmėti. Reikia tą etanilą. Aš neturiu tam. Ode. Nu tai. Viską paimsiu. Lama, garsas tokia žinutė būtų ateis, bet nerodo, kad būtų. Man kažkas atėjo. Pava, ką man ten? Ajo, man tik tai atėjo. Ir baim. Gerai. Neturiu dabar. O šio negaliu uždaryti. Access battery charger. Gerai. Kur tas išsikrovusis? Tarkis. Nors man reikia dar elektros, blema, nors viską čia ištraukt gali. Bioreaktor. Liktais čia tame. Tai, ai va. Pala, tai ką jis dar? Ai, ne, negaliu, blema. Man reikia tada daug šitų dėti. Žiauri daug. Okei, dar vieną paitą? Ne. Bet pastatysiu. Ot. Tik tai teimą tu turi. Bet jinai kvartą dabar reikia turėti, kad galėčiau statyti. Šiuo. Kažkaip taip įdomiai. Bet dabar galiu tik dėti tas, kas pirma, turbūt. Kur kvarcas yra? Jo, nekaip nesvarka, tas nesąmonės svarbu. Tiesiog negali. Ai. Kur kvarcas štai, obgam. Wow, what the hell? Kai jis ten išskrydė kažką? Na ir crash powder gali paimti. Anas nebuvo išsitaškęs, tiesiog nuostaba. Ok. Ir aš čia atradau dar. Oksigen. Nepasakėt apie 30 sekundžių. Wow. Kaip aš čia taip išskrendu.
ir nenuskanavęs to daiktos. Kryčio raigai. Neaišku kam. Okei, okay, nuskanam. Dar vienas. Kam jie reikalingi dar? Aišku, neaišku, nežinau. Neskaičiau apdėtų. Jei. Kiek aš jau turiu? Du. Dabar įraščiau. Lūžę. Bet nematau. O va, ir kaip tik ir atrodo. Ir dar kvarcą. Ir dar šitą daiktą. Ir jis man davė kupetį. O, davė. Ok. Welcome aboard, Captain. Lamp. Labai, labai čia daug. O, blam. Ai, reik dviejų. Tuomet šiūnas. Ai, geras. Pastebėjau šitų. Okei. 250. Nežinau ar. Norėčiau įdėti dar. Gal man tiesiog reikėtų bandyti. Nors nežinau. Arba pasigaminti daugiau power cell. Ne tiek daug joms reikia, tiesiog labai, labai ilgai čia paplaukit pirmin atgal gali tekti. Ką aš dabar padarysiu už kadro? Na, gal ne visai už kadrą. Amblem. Vienas. Jo. Dar šitą. Mes čia. Du. Dabar reikia batarkių, kurias aš turiu. Dama. Šitą tuščią. Ok, power cell. Turi. Gerai, pilna, taip pat, what the Čia 100%, 220, what the hell, aš tik dabar to pastebėjau, o ką tai reiškia, nežinau. 200 iš 200. Ok. Kliaukiam gėlį. Wow. Gal sako, atsiklopą paitų išsimokit. Trast detalės kokias. Trūkstančias. Tek. Ir užtyla muzika. Gražiai. Wow. Ko šia per padars? Woho. Tai jau. O, ir dabar man atsinti, žinai. Žinutė. Kaip čia viskas gražiai susiklosti. Čia grimai. Pick up deep shroom. Na, jie kažkom skiriasi. What the hell? Čia ką tik atsispavim, ar kai? Ir
Пик обладаю. Ой, выгу. Не, что мне говорю, не рейт. Это не знаю, кому срекалимус. Присисканую чем на мэр. Тайм гарсы. Супер памс. Спайнфиш. О, гроза. New creature discovered. Ir kas to bus? Dama. Urana Night Crystal. Gražas pavadinimas. Na, kvarco čia yra nemažai. Va tokiam gilį mane tikrai jau turėjo supuoti. Arba dar neįkėlė kažko panašaus į traiškimą, arba net nežinau. Gal čia gilis tokioje vietoje kitaip veikia ką. O daimons, net nežinau ar man jau reikia dar, bet paimsiu. Kas tu per pika bladu? Tai čia tarp šitų jauga, ar kaip? Ir klientai iš dangaus. Iš paviršiaus, ar ką žinau, kaip čia sakyti. Wow, kas čia? Graži apsauga. Aš nežinau, ko man čia dabar reikia imti, ko nereikia, tai paimsiu porą uraninait. Net nežinau, ar teisingai dar ir kvarcą iškart, kadangi jo dabar reikia. Stiklų gal, langų įsidėsiu į bazę, bus galim pasidaryti. Wow, ne, šitą žinau, dingstu iš toliau nuo jo, o blem. Vat, jo nesąmonė, tai man tikrai nereikia. Gerai, čia aš buvau. Net nebeatskiriu, kur paviršys. Ir iš katros pusės aš plaukiu, turbūt. Šitą pusę kažkur. Nieko nematau. Blema, tai užgesiu. O, dėm. Vaisiai atrodo. Damba. Dar kai pažiūri gilį ir nieko nematai. Jei. O, kažkas matosi. Ok. Ir stringam. Kai šia per panars. Nėra niekas nama. Bet tai jokių detalių. O, dėmė. O, dėmė. O, tai, he? Kas čia per vėliau? Thank you.
rašytams kamuos. Ir šitam. Ir šitam. Dabar tai nebegalėsiu nerti aš. Oho. Tuo aš jau nebegalėsiu. What the hell? Caution. Passing safe depth. Man atrodo, aš atplaukiu ne po galą. Net negalvau, kad toks yra. Okay. Okay. Tai kur aš dabar? Man. Tai kur aš turėčiau aš pats įmokti detalinę dalinį? Prie Auroras liktais buvau randas ten nemažai. Nebepamėm tiksliai. Liktais. Okay. Aurora, it's Sunbeam. Oh, damn. We've made orbit, and scans have found a landing site on the planet that's only rated hazardous. It's our best shot. We've sent you the coordinates. We'll be there in 2 days' time. Cross your fingers, the weather holds. And don't leave us waiting. Sunbeam out. Damn. Man assassin? What the hell? Emergency. Severe dehydration detected. Seek fluid intake immediately. Tai čia aš ir pabaigsiu epizodą. Laikinkit, komentuokit, dalinkitės, prenumeruokit ir laukit kitų. Čia buvo žymiai ir minuose, laukit kitų. Landing site. Subnautika epizodų. Čia buvo žymiai ir minuose ir aš varau iš pat maisto.